Gerbiami mėly žiūrovai, aš norėčiau su jumis pabendrauti, pakalbėti apie mitologiją, kuri yra surašyta mano knygutėse. Pirma knygutė – tai mūsų žila jaunystė, antra – pagonybė ir priedo dar yra Avesto horoskopas, kuris labai stipriai rišasi su pagonybė. Atgimimo laikais, kada Jonas Trinkūnas išvedė jau Romulius į viešumą, jo buvo klausima, o kur tavo Biblija kaip krikščionių, kur tavo Koranas kaip musulmonai turi, arba žydai Talmudą. Jonas labai paprastai atsakydavo, štai mūsų pasaulio medis, rodydamas į medį. Dėl to aš ir noriu šitą medį plačiau pakalbėti ir su jumis pabendrauti. Taip, mėly žiūrovai, pasaulio medis yra sudarytas iš luomų, suskirstytas luomais. Pirmas luomas yra dvasininkų ir jisai viršūnėje randasi. Antras luomas sudaro medžio lapijoje, yra karių luomas. Ir trečias luomas – kamienas iki žemės, tai yra prekeiviai. Nuo žemės, kaip sakant, požemės jau yra ketvirtas luomas ir čia jau yra šūdros. Bet visa bėda yra ta, kad tų luomų pavadinimai, dvasininkai, kariai ir prekeiviai, jie yra persiskirsto kitaip. Dvasininkai užima trečią luomą vietoj prekeivių. O šičia vietoj dvasininkų persikelia kariai. O vietoj karių čia jau bus prekeiviai. Luomas pirmas išlieka, antras išlieka, trečias išlieka, tik tai išlieka ir įvardymas šūdros, bet šičia pavadinimai persiskirsto. Čia jau bus trečiam luome bus dvasininkai, O kariai pakilo į pirmą lomą, o prekeiviai į antrą lomą. O vyriškumas išlieka tas pats. Dabar šitas dvasininkų lomas, kuris yra sudaromas, randasi kamienė iki žemės, ir yra blukio šventės vilkimas. Čia yra blokis, vat iš čia paimtas yra blokis. Ta blokio šventė, tai yra trečio luomo dvasininkų šventė. Dabar toliau yra tokia gentis tautelė galindai, kurio galai galindai. Galai tai nuo žodžio galas, kaip ir šniūro galas, meškerės galas, galūnė ir tai žodis reiškia galūnė, galas galūnė ir tai būtų viršūnė. Ir šito medžio viršūnėje ir mes turėsime galus, galų tautelę. Jie bus karių lomui priskirti, kariams. Dabar toliau. Šitą medį mes paguldome ant žemės ir mes dabar gauname upės vaizdą. Viršūnėje bus ištakos, šaltinis, kuris pradeda tekėti. Ir čia būtų mūsų nemonas, teka nemonas. Ištakose, nemonas išteka iš Baltarusijos Baranovičių. Užrašysiu.
Toliau Nemunas teka pro Kauną. Sakykim, tas Kaunas būtų čia. Kaune mes turime vietovės. Prie Nemuno Vičiūnai. Į Nemuną įteka Nevis. Šį čia mes randame vietovę Vytėnai. Nemunas tekėdamas išteka į marias, Kuršių marias. Kuršių mariose išteka į Baltijos jūrą, ties Klaipėdą. Čia savo laiku buvo turtingiausias miesto kvartalas Vytės. Dabar mes matome Vyčiai, Kaune antras luomas yra Vytėnai, Vičiūnai ir čia Vytės kvartalas, viską. Šitus pavadinimus, jie stebėjo judėjimą, upių judėjimą, žmonės vikingai keliaudami šito upėmis. Šitus pavadinimus Vyčiai, Baranovičiai, mes randame ir pavardėse, kaip pavardė būtų Basanavičius, dviejų priesagavičius, Zinkevičius, kalbos akademikas, kuris šito vyčių nepriskiria prie, o slaviškus reiškia. Bet, taip. Norėčiau dar atkreipti dėmesį į trečią luomą. Jau jisai, kada yra upė, jisai eina iki vandens. Upė įsišakoja delta vadinama. O čia yra delta, trečias luomas. Ir tas luomas, ir šitas upė jau į Kuršių mariomis išeina į Baltijos jūrą, Klaipėdos miestu ir savo laiku mieste buvo turtingiausias Vytės kvartalas. Bet mes turim dar ir senesnį upės Nemuno vagą, kuri tekėjo Priegliaus upę ir išėjo į Aismarės per Karaliaučiaus miestą. Kaip dabar mes matome, kad Vyčiai, būdami kariai, pirmas luomas, antras luomas Vytėnai, Vičiūnai, ir Vytės kvartalas sutampa su žodžiu kariai, karaliai ir su Karaliaučiaus miesto pavadinimu. Ištekėjimas į Aismarės taip pat yra paminėtas Tacito aiščiai. Aismarės ir yra sudarytos iš dviejų žodžių aistai ir marios. Tai yra ta pati žodis yra dviejose mes išlaikėm. Dabar norėčiau papasakoti vieną prisimintą pasaką. Bet prieš tai noriu pasakyti, kad šitas karių luomas yra išdėstytas ir pagal planetas. Pirma planeta čia bus Saulė. Į antrą luomą įeina planeta Mėnulis. Trečiam dvasininkų luome
jau bus planeta Venera. Saulės yra priskirtas Saulės planetai, yra priskiriamas metalas auksas. Antram luomui, kuris atstovauja planeta Mėnulis, Žemės palydovas, yra sidabras. Ir Venerai metalas yra priskiriamas varis. Prisiminus pasaką, mes galim šiek tiek ją suprasti. Kada tėvas turėjo tris sūnus, du buvo protingi, tai būtų pirmas luomas ir antras protingi, ir trečias kvailys. Visada pasakose taip yra. Tėvas mirdamas prašė, kad kiekvienas sūnus ateitų naktį aplankyti jį kapuose. Pirmas sūnus, tingėdamas eiti, paprašė, kad nueitų trečias, brolis kvailys. Šitas nuėjo, vidurnaktį pakilo kapas ir jie pasimatė su tėvu ir tėvas jam dovanojo aukso žirgą. Antrą naktį turėjo eiti antras sūnus. Bet jis taipogi, kaip ir pirmas, paprašė, kad nueitų kvailys. Jisai nuėjęs vidurnaktį iš tėvo gavo antrą, jau sidabro žirgą. Trečią naktį, sūnus nuėjo trečias kvailys, jisai gavo jau savo žirgą. Taip matome, kad šita pasaka labai, labai bendra daug ką turi su šitais lomais, su medžiu. Tai tiek tam kartui norėjau papasakyti.